Nu, galiu eiti. Nu. Straks, straks, straks. Tik, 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 wow. The duck. Boom, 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 boom. Nu krito vaikas. Važiuojam! Važiuojam! Aš važiuoju. Tu važiuoji, tu! Aš važiuoju. Važiuok, važiuok! Vau, wow, baseinas. Baseinas. Ir viskas. Amelija persirengė. Na. Paleisiu. Vienas, trys, judam. Ho. Bu, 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 bu. Ok. Jumping! Opa! Duktu! Kaip mes turime. Iššoko vaikas. Jo, pliauk, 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 pliauk. Varlytė. Frog. You're a frog? No. No? You're a girl? Vandenėlis bėga. Iššoko vaikas. Taip, tešku, tešku, vaikas daro, taip. Jo, dar sėki šoksi. O, tu sa. Tėtis įgando, tėtis. Tu žavyti. Lyja lietus. Bėga, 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 vandenį. Oi, oi, tu kad tu vandenės pabėga. Lietuvi. Yeah.
nešalta. Tikrai.